kartelį užsukai šį jūsų kanalą. Mano vardas Beata ir šį kartą aš noriu pakalbėti apie dar vieną makiažo pagrindą. Tai yra šitas iš firmos Bourjois Healthy Mix. Ir jeigu jums įdomu paklausyti, kągi aš noriu pasakyti, kokiagi mano nuomonė apie šį makiažo pagrindą, likite žiūrėti šį video. Taigi, prieš kurį laiką pradėjau filmuoti šios video šiek tiek kitaip, turiu 4 punktus, kuriuos apžvelgiu, ar ne, kad viename punkte yra tam tikras dalykas, apie kurį jums šneku ir po to suteikiu taškus, sakykime taip. Na ir pirmiausiai norėčiau pasakyti, pradėti žinoma nuo to, kad šitas makiažo pagrindas yra iš Prancūzijos, nes čia bent jau tai parašyta Bourjois Paris. Tai reikia suprasti, kad yra prancūzų firma. Čia nesu tikra, ar gaunama lengvai, bet Lietuvoje turėtų būti gaunama nesunkiai arba apskritai Europoje, nes europietiška firma. Ir čia dar tik tai po truputį atkeliauja, sakykime, tos prekės. Kaip aš ją gavau, tai čia mano savo draugų dėka, kurie man padarė tą paslaugą ir ją nupirko, aš sumokėjau jiems ir jie man ją atvežė pavasarį berods ir aš nuo tada ją išbandžiau, kaip sakant, ėmiau išbandyti. Ir pirmas punktas, kurį noriu apžvelgti, tai yra kaina, spalva, kiekis ir visos kitokios charakteristikos, kurias turi šitas makiažo pagrindas. Tai internete radau ir man atrodo tiek mano draugė ir mokėjo, kad kainuoja 10 svarų. Nežinau, kiek Lietuvoje kainuotų, bet tai turėtų būti apie gal 12 eurų, priklausomai nuo valiutos kursą, taip sakant, ar ne. Kas man atrodo šiek tiek pakylėta ta kaina, aš atsimenu, kad Bourjois anksčiau matydavau drogėme, man atrodo, Eurokose nesu tikra, bet drogė tikrai matydavau. Ir atsimenu, kad kainos man atrodydavo šiek tiek pakylėtos, net gal daugiau kainuodavo nei L'Oreal ar panašiai ten. Tai aš sutikčiau mokėti gal kokius 8 eurus, bet ne daugiau, nes, na, man atrodo, šiek tiek perdėta per nelyg aukšta kaina. Žinoma, aš sumokėjau tos 10 svarų, bet sakykime, ar ne. Toliau spalva, kurią turiu, tai yra 51 numeris, Light Vanilla, ir mačiau internete, kad iš viso yra 8 spalvos, šviesesnės nei šita nėra, ir mano oda šiaip jau yra šviesi, bet yra žmonių su dar šviesesnė porcelianinė oda, tai nerasite savo tono, taip sakant, trūksta dar kokių bent jau poros tonų, lygiai tas pats kalbant apie labai tamsios odos savininkės, tai turėtojas. Jeigu jūsų oda, na, daug maž tokia, kaip sakant, saulės tenai nutvieksta ir taip toliau, ar ne, šiek tiek pasideginote, tai jokių problemų nebus, bet jeigu jūsų oda yra labai tamsi, juoda, taip sakant, juodaodžio, pavyzdžiui, juodaodėsi, jeigu jūsų draugės, pavyzdžiui, ar panašiai, tai joms turbūt turėtų būti sunkoka pasirinkti spalvą, nes iš tiesų labai tamsių spalvų nemačiau iš tų tamsiausių. Tai čia, kaip ir aš manau, minusiukas, truputėlį trūksta šiek tiek tų spalvų. Kiekis yra 30 ml. Apsaugos nuo saulės neparašyta, kad turi, tai vadinasi, jos nėra, reikia taip suprasti, ar ne? Tai jeigu jums šitas punktas yra svarbus, tai turėkite jį omeny, o man tai nėra minusas kažkoks, nes aš galiu atskirai tą apsaugą užsitepti. Ką mums žada ant pakuotės, tai kad trukmė šito makiažo pagrindo yra 16 valandų, kas atrodo visai neblogai, bet mano atveju nėra tiesa ir tuoj pakalbėsime apie tai. Ir mums taip pat žada tokį sveiką spindesį, taip sakant, odos, ir kad bus pamaitinta mūsų oda, taip sakant, ir taip pat vaisių terapija. Tai yra, kad šio makiažo pagrindo sudėtyje yra natūralių ingredientų, tai yra vaisių, obolių, abrikosų ir melionų. Nežinau, koks kiekis, bet kaip ir naudinga mūsų odai. Tai jeigu ieškote kažko, na, kabutėse, natūralesnio, kažko, kas darytų kažką gero dėl jūsų odos, tai turėkite omenyje, kad šitas makiažo pagrindas, na, kaip ir siekia tai daryti, ar ne, na, kažkokios naudos suteikti jūsų odai. Tai kalbant apie šitą punktą, aš suteikiu iš viso 0,6 punkto arba 0,5 galėtų būti, ar ne, dėl kainos, dėl spalvų trūkumo ir dėl to, kad bent jau mano atveju nelaiko 16 valandų, taip sakant. Visą laiką norėtume, na, kad būtų taip, kaip rašoma, bet jie ne visą laiką tai būna, tai suteikti 0,6 taško.
Antras punktas yra padengimas, tekstūra. Tekstūra galite pamatyti, čia jau nubėgo, bet ganėtinai tiršta, bet nėra skysta, nėra tokia vandeninga, sakykim. Gerai išsisklaido ir man atrodo padengimas, mano numarė, nėra vidutinio padengimo makiažo pagrindas. Iki pilno, na, nebent labai storus sluoksnius užsiteptume, tai gal, bet maždaug vidutinio padengimo makiažo pagrindas ir šiais klausimais sutinkiu vieną tašką, nes tikrai neturiu dėl ko skūstis, man patinka padengimas, na, kokiais, na, lygis padengimo, taip sakant, man patinka, kad lengvai išsiskleido, tai kaip sakant, neturiu dėl ko skūstis. Trečias punktas yra būtent trukmė, žada 16 valandų. Mano odos tipas yra mišrus, riebiausia, sakykime, sritis yra nosis, kur jau ten labai greitai tas blizgutis, blizgis, taip sakant, išlenda, ar ne, net jeigu ir papudruoju ir šitą bazę aš esu naudojusi su pudra. Kompaktinė ir taip pat ties rytis, na, tai yra įtraukiant ir kaktą, bet kakta, sakykime, netokia riebi. Smakros rytis linkusi šiek tiek pasausėti, skruostai normalus, tai žodžiu, turiu šiek tiek po visko, ar ne? Ir ta riebiausia sritis, tai yra nosis, pradeda blizgėti dažniausiai po 2, kartais iki 3 valandų ištraukia, taip sakant, bet dažniausiai po 2 valandų pradeda blizgėti ir pradeda nykti makiažo pagrindas. Tikriausiai susigeria, aš spėjau dėl to, kad būtent jis yra maitinamasis tas makiažo pagrindas, arba bent jau mums tai žada ant pakuotės. Tai spėjau, kad dėl to, kad ta ir šitas sritis, šiek tiek toliau nuo nosis, pradeda blizgėti dar maždaug už valandos, tai maždaug už 4 valandų. Papudravus, vėl pradeda blizgėti iš kokių 3-4 valandų, tai sakykime, mano atveju, mano odos tipo atveju, šitas makiažo pagrindas tiktų gal, sakykime, darbo dienai, bet jokių būdų ne 16 valandų, jeigu pasidažysite, nežinau, 7 valandą ryto ir kažką ten veiksite labai daug dieną, eisite į kažkokį balių ar panašiai ir makiažą nusimsite tik tai, nežinau, 11 valandą vakaro, tai nežinau, man atrodo, tikrai jums nelaikys ir todėl aš manau taip pat, kad turbūt šitas makiažo pagrindas tinkamesnis yra normaliai arba sausai odai, labai sausai, nežinau, bet manau sausai tiktų vien dėl to, kad yra maitinamasis makiažo pagrindas ir suteikia spindesio, taip sakant. Labai riebiai, tiesąkant, nerekomenduočiau, mišiai galite išbandyti kaip mano, man patinka tikrai padengimas, man patinka net tas blizgesys pirminis arba spindesys, kurį suteikia makiažo pagrindas, tas spindesys yra toks satina, ne, satininis, ar kaip čia lietuviškai būtų, nėra matinis makiažo pagrindas, bet blizgesys taip pat nėra toks, kaip būtume, nežinau, gerai pasportavusios ar panašiai, ar ne, taip sakykime, tai man patinka tas iš tiesų užbaigimas, taip sakykime, bet turėkite meni, kad, na, čia jau mano nuoširdį nuomonė, kad labai riebiai odai, nemanau, mišri galite išbandyti, bet geriausia, manau, tiktų normaliai ir sausai odai. Tai, kalbant jau uždarant šitą punktą, taip sakant, irgi suteikiu 0,6 taško. Ir paskutinis punktas tai yra pakuotė. Pakuotė, kaip matote, yra toks buteliukas stiklinis, kas labai gražu, bet tai yra nėra travel friendly arba nėra tinkama kelionėms, nes galite, žinote, kaip ten su tais lagaminais būna, kaip jos ten varto, mėto ir taip toliau. Tai galite atsidariusio savo lagaminą nemalonę staigmeną rasti, kodėlgi ne, nors stiklas jaučiasi toksai tvirtas ganėtinai, bet gal pirmą kartą ištvers kelionę, bet po to, kas ten žino, tai va, ką tik padariau pabandymą, man nukrito makiažo pagrindas, nesudužo buteliukas, bet reikia būti tikrai labai atsargiams, nes tai yra vis dėlto stiklas. Pirmą kartą gal nieko nesitinka, bet antrą, trečią ar penktą kartą gali būti, kad nelabai ištvers. Bet turi pliusą, turi tą dispensorių, ar kaip čia vadinasi lietuviškai, ar net, su kuriuo galima
kuris na, padeda, kad neužsiterštų makiažo pagrindas, taip sakant, ir labai lengvai taip pat galima dozuoti, taip sakant, dozatorius, va. Tai tas yra pliusas, bet dėl pakuotės, nors jinai labai graži, su vaisiais, čia tokiais ir panašiai, bet turiu nuimti šiek tiek taškų, tai duodu 0,8 taško. Tai tiek, galiausiai matau, kad iš viso daviau šiam makiažo pagrindui 3 taškus iš 5, kas nėra blogai, tai yra šiek tiek daugiau nei pusė, bet reikia visą laiką pasikartoju, reikia turėti menį, koks yra odos tipas, net jeigu jūsų odos tipas toks pas kaip mano, bet jūsų poreikiai gali būti visai kitokie, tai yra, galite turėti dėmių, labai daug spaugų ar kažko panašaus, pavyzdžiui, ne, daugiau kažkokių problemų, tai pavadinkime. Taip pat priklauso nuo oro sąlygų, jeigu gyvenate labai drėgnoje vietoje, karštoje, labai šaltoje ar sausoje vietoje, nuo jūsų kasdienės veiklos, jeigu dirbate kur nors, nežinau, kepykloje, tai ne tas pats, kas dirbti kokiame nors biure, pavyzdžiui, ne? Tai visą tai turėkite omenyje. 3 taškai mano atveju, manau, nėra labai blogai, galėtų turėti daugiau, bet aš tuos kai kurios taškus juk nuėmiau nuo pakuotės, nuo kainos, pavyzdžiui, ir dėl tonų ar nespalvų trūkumo, čia mano manimu, kad trūksta. Tai, bet žinoma, nuėmiau ir nuo trukmės, sakykime taip. Tai nėra blogai, bet tai nėra, sakykime, pati geriausia bazė arba pats geriausias makiažo pagrindas mišriai odai, mano manimu. Jeigu norite išbandyti, turite po ranka lengvai pasiekiamą, tai išbandykite, kodėlgi ne, bet jeigu sunkiai gaunama, tai tikrai nesijauskite blogai, kad negalite gauti išbandyti. Ir jeigu esate jau išbandžiusios ir jūsų odos tipas toks pas kaip mano, arba kitoks, pažiūrėjau, normalus arba sausas, būtinai parašykite komentaruose, kad žmogus atradęs šitą video paskaityti ir komentarus ir susidarytų maždaug platesnė šiek tiek nuomonė ir nuspręstų pirkti šį makiažo pagrindą ar ne. Tai tiek, iki čia mano apžvalga makiažo pagrindo iš Bourjois Healthy Mix. Tikiuosi, jums ji buvo naudinga, lauksiu jūsų komentarų. Būtinai užsiprenumeruokite šį kanalą, pasidalinkite ir aš jums siunčiu daug daug bučkių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą. Iki!